Ambicingoje Šiaulių ekipoje puikia atsvara karštiems jauniesiems krepšininkams tapo ramus ir patyręs vyriausias komandos žaidėjas Arminas Urbutis. Šiauliečių kapitonui pravėrus namų duris, iškart buvome šiltai pasveikinti dviejų augintinių, o tema pakrypo būtent apie keturkojus draugus. Kai augo, man atrodo, laiką tėvai turėjo kokį bent šunį vieną, tai tas man tik tūksiai liko. O atsimenu, nuo vaikystės norėjau visą laiką arba bokserio, arba kokio vokiečių aviganio. Ir kai gyvenau Italijoje, vienas aš kaip atsirado galimybę įsigyti tą kiekvieną, tai man atsiuntė iš Slovakijos ir ten buvo šiek tiek tokių problemėlių, tai atsimenu, buvo tokia neaišku, ar tikrai jisai gyvens pas mane ar ne, tai bet 9 metų viskas gerai. Jisai man atrodo Slovakas, bet adaptavom į Lietuvą. Visur pagyvenęs yra, Italijoje, ir Prancūzijoje, ir Lietuvoje. Kiekvienam sportininkui tenka prisitaikyti prie nuolatinių kelionių, kurios turi ir teigiamų, ir neigiamų aspektų. Neigiami dalykai, tai tas visas daiktų, man atrodo, persinešimas, persikraustimas vargina, iš tikrųjų, nes dabar kažkaip daiktų daugėja ir fotografija atsirado daiktų pilna, dabar tai turi ten vežtis, belenkiek temptis su savim. O visa kita man patinka, iš tikrųjų, neatsibosta niekas, nepakeiti vietą, miestas, kiti žmonės, tai man tai smagu, iš tikrųjų, net nenorėčiau nustoti vienoje vietoje ir gyventi visą laiką. Be krepšinio Arminas turi ir kitą aistrą fotografiją, su kuria sieja ir savo ateitį. Labai rimtai tai klimpau, tai man atrodo, kai gavau kryžminių raiščių traumą, tai trūko raiščiai, turėjau daug laiko, tai aš skaitydavau, žiūrėdavau video, man atrodo, yra buvo taip, kad visą tasme keurą parą. Su laiku viskas, žinai, tasme reikia daug dar išmokti, daug ką pakeisti, daug tobulinti. Fotografija man toksai, aš matau kaip darbą ateity ir profesiją. Ir aš manau, tai susijęsiu labai stipriai su savo gyvenimu. Jau ką šiai, pažiūrėjau, būtų labai geras spalvas, tiesiai iš kito aparato. Tai labai geras spalvas, kurį niekas nedaros. Dar vienas hobis, o kartu ir atsipalaidavimo šaltinis – žvejyba. Žvejyba yra toksai tiesiog atitrūkimas nuo pasaulio. Ir kai nuėjau žvejoti, aš tiesiog atsijungiu ir įbrendį į upę, tas netekantį vandenį. Gamtoje, aš nežinau, kaifuoju. Tai dabar laukiu, va, kai šiek tiek oras šiek tiek sušils ir reikės užmesti tą plūdę. Krepšininkui patinka Šiauliuose. Čia žmonės mėgsta krepšinį, o neretai apie jį mėgsta padiskutuoti su savo miesto komandos kapitonu. Turėjau tokį kaimyną anksčiau, kai vienu kitoje vietoje, tai jisai žaidė krepšinį anksčiau kažkur, tai ir iš Jurbarko yra kilęs. Tai jis atsimenu, pribėgdavo visą laiką pas mane ir sakydavo, o tu čia mano kraštietis ir jau reikėtų daryti tą, reikėtų šiek tiek tą pakeisti. Tai visą laiką įzodavo tokių patarimų. Yra patarimų, į kuriuos krepšininkas įsiklauso labai rimtai. Juos gauna iš žmogaus, su kuriuo siekti bendrų rezultatų pradėjo dar 2015-aisiais Utenos Juventus klube. Antano Sireikos indėlis į Šiaulių ir Lietuvos krepšinį sunkiai išmatuojamas, drąsiai teigia Arminas. Tiesą pasakęs, aš nemanau, kad kuris nors yra koks nors kitas treneris Lietuvoje, kuris galėtų tai padaryti, nes treneris jisai mane net stebina, nes jisai tas mane nepailsta. Atrodo vis tiek žmogus daug viską matęs ir tų pergalių turėjęs, ir tų pralaimėjimų, ir to krepšinio jau atsikanęs gal, bet jis nepailsta tas mane perduoti žinių nuojams žaidėje mokinti, tas mane jis nepavarsta tą daryti. Tai man tas stebina. Gan puikiai dirba su jaunimu ir jos išmoko tas mane tokių netradicinių gal būdų žaisti krepšinį, tokio laisvo krepšinio, tokio laisvo mąstymo, gražų krepšinį žaisti. Ir man to, manau, tai veikia. Tikrai geras žmogus, kas man yra svarbu. Geras treneris, aišku, čia nereikia kažkam kažką pasakot, bet man patinka tiesiog, kad geras žmogus su pirma. Paties krepšininko požiūris į krepšinį bėgant metams pasikeitė gana radikaliai. Stipriai pasikeitė, manau, nes anksčiau būdavo tas toksai, gal, kaip pasakyti, veržlumas, toksai gal savanaudiškumas labiau, norėjai ten tų labai tos gal tos statistikos. Dabar tiesiog
mėgaujuosi aš kiekvienas varžybas ir kiekvieną dieną, kol galiu žaisti, tai supranti, nes artėjai tas mėgai link pabaigos. Ir tiesiog mėgaujuosi, randi tokių dalykų malonių, tarkim, kad ir kitų tobulėjimų kažkaip džiaugiesi, kažkaip taip viduj ultraistiškiau, nežinau, ar toks žodis lietuviškas, žiūri į tai. Ir visai smagu, tas mėgai, tiek tas malonumas, krepšinis lieka vis tiek malonumų dar. Kad tas malonumas tęstųsi kuo ilgiau, anot Armino labai svarbu domėtis, kaip veikia žmogaus kūnas ir prižiūrėti jį aktyviai sportuojant. Viskas susiję labai yra artimai ir aš buvo metas, kai labai ilgai domėjausi, ten labai daug ir knygų skaičiau ir tu žiūrėjau video mokamųjų visko. Bet man atrodo pradėjau nuo Amerikos laikų, nes aš turėjau labai gerą tokį fizioterapeutą, daktarą komandos. Ir kai man atrodo pirma trauma buvo, gal trūko raiščiai ar meniskas, ir aš pradėjau to domėtis, kaip veikia mūsų kūnas, kaip išdėliotas raumenynas, kokia struktūra yra mūsų, kaip mūsų biomechaniškai mes judam. Nes kai buvo jaunas, buvo tiesiog daug darbo, nebūtinai teisinga darbo, bet buvo svarbu, kad daug. O tas daug padarė daug žalos dabar man. Ir manau, tai man nukirs kelis metus karjeros. Anksčiau būdavo, pasako, daryk šitą ir darai. Ir svarbu, kad didelis svoris, tarkim, kokie ten tai, svorių salė ar kažką tokio. O dabar tiesiog visai kitaip į tai žiūri. Ir jauti savo kūną žymiai geriau, žinai, kas veikia, kas dirba ir kaip tai turi jaustis. Visai kitas požiūris pasikeičia per laiką, per žinias.